Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Sveiki visi mėly ir mylimi NBA fanai, su jumis laida apie nealkoholinį švyturio alų. Vat tokiuose va buteliuose švyturio ekstra nealkoholinis, kitokiuose buteliuose ir skardinėse kitokį nealkoholinį alų galite rasti. Taip pat mes esame apie sporto ir laisvalaikio prekės parduotuvės sil.lt su kodu 3.15. Jeigu nespėjote savo ką nors pasidovanoti kalėdų progą, tai galite pasidovanoti artėjančios nepriklausomybės dienos progą, galbūt... Trys karaliai tuoj. Lebronas artėja. Tai va, pasinaudokite kodą 3.15. Taip pat mes esame apie NBA krepšinį ir mūsų laidos pavadinimas yra 3.2. Aš esu Jovaras Kanas, čia mano kolega Rytis Višniauskas. Sveikas, Rytė. Atsiprašau, turėjau netikėtų darbų ir ką nuveikti praėjus penktadienį, tai neįrašėm planuotos laidos. Gavome ten, šiandien įdėjau dar irgi, kad klausimų dar galite užduoti, nes iš praėjusios savaitės mes turime klausimų ir mačiau vieno klausėjo, nu jis net neklausėjęs, bet nusiskundyla. Tokį labai giluminiškai, filosofiškai man nuskambėjo, kur pasakė, tai... Kam tos klausimus siūsti, jeigu laida vis tiek neišeis? Tai, atsiprašau, mes, jeigu kartais neišeina, tai kitą savaitę atsakome už šią savaitę. Labai, aišku, nemalonu, kad tarp šventinė laida būtent neišėjo. Jo. Bet šiaip mes, tai rytė, tai ar tu metų apdovanojimus aš vis dar norėčiau išdalinti, nebūtinai šitą laidą, galime kitą laidą. Ne, nu tai kiek čia galima atidėliotos dalykus. Tai kad tu neparašėjai dokumentų. Tai ką reiškia neparašiau, tu turi savo. Aš turiu savo. Nu, tai aš sakiau, pildyt kartu. Nu, aš neužsiemu tokiais dalykais. Adekvačių atsakingų laidos pasirašymų į vieną į Google šitą supildyti metų nominantus ir nugalėtojus rytis neužsiema. Aš visada esu pasiruošęs. Ne, tu turi to savo nominantus. Aš turiu savo. Tai tiesiog, bet jeigu mes susidėliotume, gražiai būtų... Nu, aš nedėlioju ir nedarau tokių dalykų. Aš nesusidėlioju planų, nesirašau nieko. Tai aš, oi, tik... Naujienais man pasakė, nes nu, tai viskas gerai. Nori iš bet tiesiog kars nuo karto, aš galvoju, kad galima papildomai, tai būčiau buvęs norėjęs, kad būtum užpildęs šitą. Bet... Jovarai, aš iš tavęs nejaučiu visiško pasitikėjimo. Aš viso metai iš metų yra 100% pasitikėjimas. Tik kars nuo karto, specifinėse progose aš norėčiau... Man atrodo, kad tu pradėjai už akių kalbėti su kitais vedėjais. Ir... Nebėra tarp mūsų visiško pasitikėjimo. Tai, ar tu deklaruoju, aš galiu garsiai pasakyti, kad tu visiškai pasitikiu. Visiškai pasitikiu, tai vyrytai. Visiškai, absoliučiai pasitikiu. Absoliučiai pasitikiu. Bet be abejo, yra kalbama su, nu, aš visą laiką kalbuosi su kitais vedėjais, tai jie mano pažįstami, draugai, žinai, visą kitą. Ir aš kalbuosi, mes bendravom apie viską, žinai, nuo laidos vedimo į apie krepšinį apskritai. Tai, bet tavim pasitikiu 100%, bet, nu, galiu su Roku Pakėnu susirašyti kars nuo karto. Nu, ta prasme, šiaip, žinai. Bendravimas vyksta. Gerai, rytį, vienas svarbus dalykas. Aš ne vienas svarbus dalykas. Ne vienas svarbus dalykas, aš tikiu. Jeigu tu tik vieną, tai nežinau, kiek čia laida tęsi. Gerai, turėjome lažybą su ryčiu kalėdų rungtynėms. Kas atspės kalėdų rungtynių rezultatus? Pralaimėjęs, mažiau atspėjęs, jų turi padeklamuoti keturėlį. Aš suskaičiavau, dabar tiksliai kiekvienų rungtynių nepasakysiu, bet 3-2 laimėjo Rytis. Rytis atspėjo 3 rungtynės, aš atspėjau 2 rungtynių rezultatus ir gaunasi, kad turiu deklamuoti keturėlį. Jūs atleiskite, atsigersiu gurkšniuką vandens. Ir atleiskite, kadangi aš prie jo praleidau visas 4 minutės, tai... Ai, čia tu pasigūrėjau. Taip, be abejo. Gerai. Kiekgi visgi daug drąsos, kai stovi ir lauki garvežio, žiūrėdamas į tolį. Lebronas, Zionas, Embiidas, tau tuoj parodys savo svorį. Ne čaržą gausi, o sutrenkimą, broli. O, neblogai. Dėkui, norėjau...
padaryti su krepšiniu. Blynai svyla, išleis Bradley Beal'ą. Oh! Čia Rytis Vyšniauskas ir Jovaras Kanas, trigubo dublio klanas. Aš praleidau 4 minutės, galvojau mažai, tu 14 sekundžių ir irgi puikiai. Fantastika. Ką darės? Nu, nieko, nieko, kaip šventės. Šiaip ramios gan, ramesnės negu, ne tai, kad aš šiaip jau labai jau ten per tas šventės nusiraudavau, bet šiemet dar ramesnės gal net negu, negu įprastai. Per kalėdas iš vis gavosi gal tik butelis vyno ant galvos šeimos pasidėjimą. Aš nepaklausiu apie alkoholio suvartotą kiekį, bet jeigu... Aš sakau, bendraja prasme. Taip, eini į šį klausimą. Jo, tai, tai tiesiog, jo, ramiai, gerai ir ramiai. Naujieji metai, Atlantos Hawks, Washington Wizards žiūrėjai. Be abejo, be abejo. Normalu. Normalu visiškai. Aš jį buvau įsijungęs naktį Pelicans Lakers. Ne, aš buvau iš... Trečią nakties jau taip. Vieną akim žiūrėjau dar. Aš buvau buvusiam rusų dramos teatre. Naktį iš sekmadienio į pirmadienį tenai pažymėjau kaip naujus metus, ne kalėdus. Aš tiesą sakant norėjau pradėti nuo to, kad šventiniu laikotarpiu pažiūrėjome namuose tris kieto riešutėlio Die Hard filmus. Oi, šaunu, čia yra mano sena kalėdų tradicija, bent dvi pirmasis dalis žiūrėti. Mano draugė nebuvo mačius, aš buvau matęs, bet labai seniai reikėjo prisiminti, tai esu paruošęs trumpą recenziją visų trijų dalių. Prašau, bet tik gerų žodžių, nes kitaip... Nu, žiūrėk, iš eilės. Pirmas kietas riešutėlis. Labai stiprus aštuonetas. Galima diskutuoti dėl 8,5. 10. Nuostabus veiksmo filmas, fantastiški dialogai, nuostabūs punchlainai, puikiai surinkti personažai, charizma aktoriai, Bruce'o Willis'o McLean'o vaidmuo, jo bičiulis kitam racijos gale, su Twinkies piragėliais. Veiksmas vyksta lokalizuotai, labai aiški vieta, labai aiškus siužetas, siužetas labai gerai viniojasi viskas, intriga auga palaipsniui, labai įtraukia, nesunku sekt, viską puikiai supranti, teroristai gerai suvaidinti, geriečiai gerai suvaidinti, įkaitai gerai suvaidinti, nu, kalėdų tema. Hansas viskas. Gruberis. Tiesiog šedevras, fantastika, tai, fantastika, nuostabus filmas. Nuo to užgimė visas žanras, ten, žinai, kietas riešutėlis autobuse, Keanu Reeves'as Speed turi, kietas riešutėlis laive, Speed 2, ir koks nors Under Siege ir panašiai, kietas riešutėlis lėktuve, Snakes on a Plane, bla bla bla, tiesiog užgimė žanras. Ir vertimas kietas riešutėlis, Die Hard, lietuviškas visai yra. Jo, vien geras pataikymas. Žiūrėjau, žiūrėjome originalo kalbą, nes aš kai vaikys išėjau lietuviškai, tai net nežinau, kiek ten genialus yra dialogai, žinau, ir tai gal net yra varomoji jėga viso šito filmo. Kietas riešutėlis 2, šešetas. Vis dar 10, gal net man kartais labiau patinka, nes dar iškesnė žiemos tema. Žiūrėk, jo, labai gera pradžia, labai gerai prieinama vėl prie to, kad grįžo jūsų herojus, grįžo jo žmona, santykį pašylė, oro uostas, viskas neblogai. Kaip jis tam pats pradžioj sako, bleb, another guy, how could the same shit happen to the same guy twice? Nu jo, 3 metų tarpas tarp filmų yra, nežinau ar pagal siužetą, ten turbūt galbūt jau kiti tiesiog metai tiesiai po šito dangoraižio. Bet kas mane pradėjo nuvilti, akivaizdu, kad po pirmo filmo sėkmės pavyko uždirbti daug pinigų, pasididinti biudžetą, biudžetas investuotas į geresnius spec efektus ir taip toliau, ir iš to jau pradedama išeidinėti iš krašto, ir man jau antroji daly yra šiek tiek per daug nesąmonių. Per daug absurdų, momentais per sunku yra sekt siužetą ir gaudytis, kas vyksta, per daug pabandyti įpint vingių visokių, per daug akivaizdžiai buvo galima jaust, kad tas maršalas, generolas ar kas ten toks, kad jisai iš tikrųjų yra blogiečių pusė, tai buvo per daug akivaizdu net nuo pirmojo žodžio. Taip, bet viskas gerai. Filme, ir šiaip kas, nu, filmo pabaiga yra tokia, kad nu, jis vėl išgelbėjo dieną, vėl visi laimingi, žmona atėjo, ten puiku. Apsikabino, bučiuojas iš lėktuvo, nusileido, apspjaudė ten vėl tą reporterį žinių. Blemba, jūs kažkaip pamirštate, kad filmo eigoj
sprogo lėktuvas su 300 anglų. Jis tiesiog buvo susprogdintas, tai tragedija vis dėlto įvyko. Nėra čia jokios laimingos pabaigos. Hebra mirė 300 anglų, kurie skrido iš Londono į Ameriką. Bet išgelbėta, kiek gyvybių Bruce'o buvo. Čia galbūt žinutė filmo kūrėjų, kad, nu, tipo... Anglų gyvybės. Europiečių gyvybės, nesvarbė, nežinau. Bet man jau buvo per daug nusisvaigta. Bet vis tiek buvo daug gerų dalykų. Geri personažai, nuostabus McLean'as. Ne, nu, gerai, ne, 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 nu, aš šeši. Septynis duodu. Pradėjom 10, antram 7. Kietas riešutėlis 3. 4,5. 4,5. Nu, tai nesąmonė, šnekim. Nu, tiek, nu. Tu paklausykit, nu, taigi, tai... Pliusai. Pakeista aplinka, saulėta diena New York'e, McLean'as ant pachmo ištraukimas iš lovos. Samuelis L. Jackson'as. Faina pradžia. Fantastiški aktoriai, aš vardinu pliusus. Taip. Vis dar išlaikomi tie patys neblogi punchline'ai, dialogai, atsikirtimai. Ko aš noriu? Absoliutinė sąmonė siužetas, tiek spragų, tiek absurdų. Tai, bet tu gali turėti veiksmo filmą, kur vyksta nu, ten nelogiški dalykai, lynų leidžiasi į laivą nuo tilto, bet išlaikyti nuoseklumą kažkokį, nu ten absurdiškai, atrodo, kad jie pirmą sugalvojo, kad kažkas turi vykti, o paskui sugalvojo, kaip tie įvykiai ryšis tarpusavį. Ne, Kietas išties 3 nėra geras veiksmo filmas. Neklausykite ryčio. Geras biudžetas, pažiūrėt verta, bet iš šitų trijų dalių tikrai pati silpniausia. Nežinau, ar verta žiūrėti ketvirtą ir ten tą penktą, kur jau Rusijai vyksta ir sūnus McLean'o. Nebelabai, nebelabai. Nu, ketvirta dar visai su Justin Long'u, ketvirta dar visai nieko. Tikrai ne kino specialisto, o tiesiog mėgėjo trumpa. Die Hard serijos recenzija. Na, aš dėl siužeto vingių aš šiais metais iškirtinai savo tarp kitko nepasižiūrėjau, nes šiaip šiuo mano yra kalėdų tradicija žiūrėti bent jau pirmas dvi dalis, tai vis laiką. Tai pirmos dvi yra kalėdinės. Trečia ne kalėdinė. Nu taip, bet vis tiek vaibelis jau įsivažiuoja. Man pachmas daug. Labai didelis pliusas, kad jį ten žiauriai daužo pachmas. Jo, ir yra vienas iš gerai pachmą vaizduojančių filmų. Ir plus, nes bėsta, kur būna filmuose atsikeliam pachmą ir jie arba atrodo puikiai žmonės, arba jie atsigauna realiai po 15 minučių, bravo, kėra, kai gerai, o jis daužo visą laiką, sunku, troškinant, šitą labai žinai. Gerai pavaizdavo, tikrai, vienas pliusas didelis už trijų dalių tęstinumą, kad per tris dalis vystosi jo santykiai su žmona, prasideda nuo to, kad žmona jau jo pavardės net nebenori, yra viskas atšalė, bet viskas sušyla per tą kalėdinį herojiškumą išgelbėjant įkaitus. Antroji daly jau jų geri santykiai, jau laukia vienas kitos, skambinasi, jinai iš lėktuvo skambina, jisai tiksliau perskambina ten kažkaip iš taksofono, žodžiu, iš oro uosto ir jie ten jau laukia. Trečioji daly jau jų santykiai vėl yra griuvę, jau ten visiškai nebendrauja, metus laiko jis telefono nepakėlė. Ir žodžiu, nu, dar ir tokia va, linija eina filmo. Aš, bet aš šiaip labai rekomenduoju. Visas, aš irgi rekomenduoju. Netgi keturis visas dalis. Dalis. Tiesiog kritiškai vertinu ir nu, sakyčiau, kad pirma yra šedevras, o po to truputėlį buvo einama. Nu, po to šiek tiek prašiau jo, bet pirma be abejo iš tiesiog ir iš Bruce'o Willis'o padarė visų pirma veiksmo filmų žvaigždę. Nulis priekaištų už jo pasirodymą šitam filme. Ir atskirą žanrą pagimdė veiksmo filmų atšaką ir šiaip tikrai man absoliu. Kažkas yra, kad žiūri tuos 90-ųjų filmus, pirma dalis iš vis yra 87-ųjų. 88-ųjų. Man tie žmonės geriau kažkaip atrodo visi, man geriau girdisi, ką jie kalba, nei dabar įsijungus 2023 mega ultra HD 1000K super sound. Ta prasme, kodėl taip yra? Kad girdisi, tai yra faktas, aš dabar nepasakysiu, bet yra ne vienas video netgi YouTube aiškinantis šitą fenomeną ir kokios ten techninės detalės lėmė, kad tikrai yra filmų, nu, aišku, nes pirmiausia anksčiau tai žymiai dažniau, man atrodo, tai vadinama dubindavo filmus, tai jie suvaidina savo eilutės, bla bla bla, ir jie eina paskui, jie atskirai darė ant viršaus įgarsina. Ir dabar, man atrodo, tą jie daro mažiau, ir dėl to, nors šiaip jau mikrofonai yra geresni ir visa kita, ir jiems gal to mažiau reikia daryti, bet kadangi tu dar atskirai nenueini užgarsinti ant viršaus savo dialogų, tai gal dėl to prašiau. Nu, žodžiu, kažkas paaiškia. Žmonės kažkaip tikresni atrodo visi. Tikresni. Ne, nu, žiūrėk, dabar visi, nu, turi tuo... Kaip savie, Žiūrėk, dabar aktoriai turi tuos, nu, vaidina personažą, turi tuos tobulus sustatytus dantis visi, nu, tipo, nu, bet
kažkas pat yra, kad senesniuose filmuose gal ir labiau visi į tikrus žmonės panašus. Va taip pat. Galbūt šiek tiek. Tai va, tiek žinių norėjau tikrai šitą įžangą padaryti. Labai nebloga. Šiaip, bet aš geriau žiūriu dar šiek tiek. Parašykit savo nuomonę, bet... ką galvojat. Surenkinkit bent jau keturis šutėlio filmus. Tris užtenka. Nu, gal tris klasikinius iš tikrųjų surenkinti. Gerai, tai gerai, Ryti, tai metų apdovanojimas. Tai aš vardinsiu nominacijas, kategorijas. No. Ir tu man pasakysi, ką pasirinkai. Nu, kas yra mano, kas yra tavo. Nu, aš ne visas turiu, aš dėl to sakiau, papildykim kartu. Nu, gerai. Nu. Kaip tau geriau? Gerai. Badum. 2023 metų 2000... NBA taip. Apdovanojimai. Taip. Gal trigubą dublį. Taip. Metų smūgis. Nominantai. Draymondo Greeno smūgis komandos draugui Jordanui Poolui. Nu šitas nesiskaito, nes 22 buvo. Tiesa, atmetam, bet turim kitų Draymondo Greeno nominacijų. Draymondo Greeno užlipimas ant Domanto Sabonio. Taip pat. Draymondo Greeno Rudy Gobero prismaugimas. Taip. Ir trečias nominantas Draymondo Greeno smūgis Jusufui Nurkičiui. Ir nugalėtojas, mano galva, apskritai yra tiesiog Draymondo Greeno smūgis. geriausias smūgis. Ne, jo, nepaisant kam ir kuris iš jų. Bet renkantis iš šitų trijų, sakyčiau taip, galbūt laipėjimas ant Domanto Sabonio atrodo originaliausiai, mažiausiai matytas veiksmas istorijoje. Rudy Gobero smaugimas kažkiek man primena Geršoną Jebusėlę prieš Dantę Egzumą. Bet ir matyti, bet ir mes matėme, čia galdu tų kažkiausius. Ir nėra jis toks jau įspūdingas. Smūgis Jusufui Nurkičiui su visa istorija po to ir pasiaiškinimu po smūgio, manau, yra labiausiai vertas apdovanojimo, nes nu, ten yra įspūdinga, kaip žmogus sugeba dar vartytis iš gaidžio jau po to smūgio. Ir Nurkičiaus reakcija yra nuostabi ir tas memo jau tapęs komentaras Dead Brother Needs Help. Ta prasme, tikrai manau, kad metų smūgis buvo vis dėlto suduotas Jusufui Nurkičiui. Dar ar gali būti tai susijęs su tuo, leisiu, kad renkėsi metų smūgų, nes tai yra visgi artimiausia mums, kaip smūgiotojams, kiemo smūgiotojai labai dažnai mėgsta malunėlių eiti. Ir Draymondo Greeno šitas toksai malunėlis. Aš nuoširdžiai gyvenime esu gal žmogui trenkęs kokį vieną arba du kartus, praleidęs iki 10. Bet jis fair enough, tam prasme, pasmeria tikriausiai. Man niekada net krepšinio aikštelį, net paauglystį nekildavo minčių kažkam. Ne, nu aš su klasiokas esu pasimūšęs. Aišku, tikrai daug lemia tai, kad aš visą laik buvau mažas, silpnas, 60 kg sveriantis šudukas, tai... Nu, dabar ir daugiau galėtum luptelti. Nu, bet aš dabar ant kojų neišsilaikyčiau smūgį gavęs. Nu, nežinau, ta prasme, muštynės nėra mano dalykas, bet iš tų smūgų tikrai Nurkičiui, man atrodo, efektingiausias. Ir aš dar paminėčiau vis dėlto Rudy Gobero smūgį Kyle'ui Andersonui. Aha, reguliario sezono paskutinės rungtynės. Galima paminėti be abejo, bet... Smūgis buvo toks stiprus, kad Kyle'as Andersonas priėmė Kinijos pilietybę, pasikeitė vardą ir pavardę ir žaidė už Kinijos rinktinę. Bet jie yra draugai. Nu, dabar viskas gerai. Metų degradą, Ryti, ar gali Ryti išrinkti? Miles Bridges, žiūrėk, jis jau seniau buvo papuolęs, kai metėsi Instagramo istorijos kaip geria lean. Taip. Ta pražutinga sirupo nuo kosulio pagrindų pagaminta gėrimą išplitusi Amerikos gatvėse. Kodeinas ir spraitas, bet ne čia gavot receptą. Jo, Lietuvoje manau, kad vis tiek nelabai gausi reikiamų produktų. Jo, nėra to. Supertusinų nesigavo. Kitas dalykas, kad jisai, smurtauja artimoje aplinkoje ir grįžta lyg niekur lyg, ar mes čia turim priimti jį kaip... O, sveikas sugrįžęs, seniai, gerai, kad vėl žaidė. Nu, tai metų degradas tiesiog. Šalia jo, ką, Josh Primo būtų galima paminėti, vaikinas, kuris masažuotojams ten lysdavo, brūkdavo savo Penislovą
prašydavo dalykų, kurių neturi teisės prašyti. Johnsonas savo rodydavo neprašytas ir už tai buvo atleistas. Urologinis mumo niekada nepaveda. Ir iš tai jis ir jo leitenantas buvo atleisti iš San Antonijos Spurs ekipos, dabar jisai jau yra grįžęs į NBA. Ką dar, turėjai dar variantų? Aš labai stipriai buvau apsisprendęs, bet norint turbūt galima būtų, bet degradas yra labai stiprus žodis, tai aš nenorėčiau už ten vieną kažkokį smuktelėjimą žmogaus jau metų degradų. Gerai, metų regresas. Aš esu išsirinkęs Jamesą Wisemaną metų regresu, kaip nuo antrojo šaukimo nugarmėti, kad tu komandoje pavadinimu Detroito Pistons net nelabai esi leidžiamas į aikštį ir ten tave nukonkuruoja net tas pats Marvinas Bagley trečiasis. Tai yra, nu, įspūdinga. Kaip esu pasižymėjęs, nebūtinai tai yra su jo žaidimo kokybė susijęs regresas, nes gal jis niekad labai gerai ir nežaidė, reikia pasakyti. Progreso nelabai turėjo kol kas. Progreso nelabai turėjo. Bet lūkesčių prasme esame, kaip sakant, nusimetę. Ir regresas yra vien jau atsidurti iš Golden State'o Detroit'o. Tai, tikrai tai. Mano metų regresas yra Russell'o Westbrook'o kontraktas. Tai yra tais pačiais kalendoriniais metais nuo 30 milijonų kontrakto tu pereini prie iš pradžių milijonų dolerių nesiekiančio, vėliau persirašai 3 milijonus dolerių. Tai yra metų regresas, piniginė prasme, susimažint kontraktą apie 20 kartų. Tiesa, jis be abejo gavo visus pinigus, reikia pasakyti. Jis gavo visus pinigus, tiesiog sekantis jo kontraktas nebuvo Chris'o Paul'o dydžio kontraktas, o visiška minimalkė. Tai metų regresas, Russell Westbrook'o kontraktas. Ok, rytį turiu keturis kandidatus į metų buhalterio žaidžiančio NBA lygoje titulą. Po metų, arba kitaip žinoma kaip nominacija, metų pasijungiu po darbų. Ja, tai čia turime be abejo Aleksą Karuzo, Volkerį Kesslerį iš Utah Jazz esu užsirašęs, Luka Kornetą. Taip pat, be abejo, jiems, na, reikėtų, aišku, išskirtiniai kaip buhalteriai išskirtinio ūgio, per didelį truputį. Šorkų tokių nebūna. Jo, ir turime Osna Rivsą, taip pat čia. Man jis labiau metų hilbilis. Ne, mano metų buhalteris, negalėjau niekam kitam atiduoti šito prizo, Jonas Končaras. Jonas Končaras, labiau po darbų pasijungiančio žaidėjo lygoje, šiuo metu nematau. Ryti, bet tavo atsakymai man šiek tiek yra su šiokiu tokiu rasizmo prieskoniu visgi. Ar mes neturime juodaodžių buhalterių lygoje žaidžiančių, kaip manai? Aš manau, kad prieš baltųjų rasę rasizmas neegzistuoja. Suvartau. Tai aš dar šiandien persižiūrėjau ruoždamasis mūsų laidai. Ranker.com atnaujino sąrašą, savo reitingą White American NBA Players. Puslapis, kuriame yra įvairūs žmonių sudaromi rankingai, kur tu balsuoji ir tas objektas, už kurį tu balsuoji, arba kyla, arba leidžiasi, gali į viršus spausti. Aš galvau, tu savo turi tiesiog rankingą. Ne, Ranker.com. Tai šiame sąraše vis dar pirmauja Tyleris Hero, nors aš manau, kad čia tas Holmgrenas jau turėtų kilti pirmą vietą, jis yra antras. Jonas Končaras yra ten kažkur 32 vietoj, bet kas labai stulbino šitam sąraše, kad kai tu praskrolini pirmus šešis geriausiai vertintus žaidėjus, į kokį šlaką tu jau tada ten patenki, dabar esame. Ką, nelabai gerai valtyti. Ar sutampa tavo... Tai ką tu išsirinkai, palauk? Jonas Končaras. Metų pasijungimas po darbų. Ar sutampa mūsų sąrašinėjime, tu taip pat buvai įvardinęs nominaciją metų baltašiknis nevykėlis? Ne, nesutampa. Šioje nominacijoje aš prizą atiduodu žmogui, kuris žaidžia su visiškai tiesiai uždėtų raiščių nuo prakaito ant galvos už 23 metais sužaistą atkrintamųjų varžybų seriją super snaiperiu Kevinui Harteriu už tą lanko priekio lydimą su kamoliu. 8.3 iš 39 serijoje, kurią Kings galėjo laimėti. Kiekvieną mielą dieną buvo išnaudojami tie deriniai, buvo jis išvedinėjimas į savo metimus, bet metė tiesiog katastrofiškai ir 7 rungtynėse ypač blogai buvo. Tai... Kaip galvoja, ryžiai žmonės turi sielą, Ryte? Nu... Aš pasitikiu, visiškai pasitikiu Eriku Karlsonu. Visiškai Eriku, dėl to ir klausim. Aš visiškai jo pasitikiu. 100% pasitikėjimas Eriku Karlsonu, kas reiškia, kad na, Kevinas Harteris, Keivonas, laksto be sielos. Ryti, metų po sezono kelsis į Kiniją. Aš esu išsirinkęs Bones Highlandą ir didžiąją dalį Washington Wizards ekipos.
Kaip nominantus, ką tu turi šitą vietą? Aš tiesą sakant, norėjau paminėti Vašingtoną ir Detroitą bendrai, paėmus, kad frančizės bus perkeltas. Relokuotas į Guangdongą ir Šenzeną. Negalėčiau nieko geresnio pasakyti, tikrai Jordanas Poolas, Bonesas Highlandas ir panašus atletai. Gerai, ryti keletas nominacijų, kurioms aš neturėjau variantų. Metų perdavimas, ar turi čia savo? Metų perdavimas, galbūt vis dėlto Phoenix Suns frančizės perdavimas iš Roberto Sarverio rankų metų išbija. Ilgus metus skandalų lydėtas Robertas Sarveris nebėra Suns savininkas, įvyko visą tai 23 metų pradžioje. Tai laikyčiau galbūt ir metų perdavimu. Ja. Metų pilvas. Be abejo yra Zaino Williamsono pilvas. Manau, be konkurencijos. Iš tikrųjų net... Yra tų konkurentų, sakykim, metų sudegintas pilvas galėtų būti Nikola Jokičius. Jo. Nes dar 22 pradžioje mes jį matėm sezoną pradedinti tikrai geriausios formos. Luki Donas, tas pats Luke Doncic irgi padeginto pilvo variantas. Jeigu taip praplėsti, šiek tiek iš aikštelį jau nebepasirodančių, labiau į, kaip sakant, analizę perėjusių krepšininkų sferą, tai na, šiaip tas žmogus, kuris yra atsakingas už Kendriko Perkinso drabužius pasirodant televizijoje, man norėčiau... Tas žmogus yra Kendriko Perkinso. Panašu, nes aš visą laiką galvoju, tikrai turėjo eterėje bent sykį ar du išsprokti jam saga, nes marškiniai yra tiek man sprogimo ribos visą laiką, kad yra šis tas. Jo, čia kaip aš... Mano metų perėjimas buvo prieš kokius 2 metus nuo M dydžio prie L, tai kartais reikia tiesiog priimti sprendimus. Reikėtų Kendrikui gal priimti sprendimą tiesiog. Metų sugrįžimas. Aš esu išsirinkęs Zaino Williamsono pilvą prie metų sugrįžimo. Iš kitos pusės nebuvo ilga mūsų palikęs. Ką turitės pasižymėjęs šito vietą? Man beveik kiekvienais metais metų sugrįžimas yra kaip Benas Simonsas grįžta su naujais lūkesčiais. Tai beveik kiekvienas jo sugrįžimas yra metų sugrįžimas. Daugiau net nežinau, gal Jamesas Hardenas, bet čia nesugrįžimas, kad nesugrįžo į Philadelphia 76ers. Jeigu treniruočių stovyklą ir nesugrįžo į komandą. Jeigu būtų pozityviams, tai sugrįžimas į formą visai neblogas. Sugrįžimas į formą, va, ir metų pilvo deginimas irgi. Bet, nu jo, čia metų nesugrįžimas, tai Hardenas nesugrįžęs į Sixers. Metų klaida. Aš esu pasižymėjęs Kyrie Irvingo persikėlimas, tiksliau ne persikėlimas, gal labiau mainai. Ir čia jėno klaida. Dalaso klaida? Dalaso klaida. Aš manau, kad, aš suprantu, kad sezonas neblogas kol kas ir Kyrie Irvingas nelabai turėjo skandalų, bet iš esmės mes ko gero suvokim, bet tu pasižiūri, kaip žaidžia tiesiog Luka Dončičius su tai žaidėjais roliniais, be Kyrie Irvingo išsidžia visiškai puikiai ir tvarkingai, ten skina tas pats ten pergulių pralaimėjimų balansas su Kyrie Irvingo, be Kyrie Irvingo, tai aš suprantu, kad galbūt, išlys kas nors paskui gal pamatysime didesnės naudos, bet žodžiu, nematau didelės naudos mainuose ir kad ir dar neblogas palyginus Kyrie Irvingui etapas, taip kaip jis elgiasi, ką jis išneka, arba labiau nešneka nieko, viskas gerai, bet šiaip tai, kas aš šito? Sakyčiau, turiu 3 metų klaidas. Fantastika. Viena iš jų yra Artūro Karnišovo nenoras vis dar sprogdinti šitą komandą arba nesugebėjimas jo susprogdinti. ir kiek aš praleidžiu be miegi naktų galvodamas, ilgai ir karšta Artūro Karnišovas su šitais sprendimais. Kita metų klaida man būtų medijos tiek Amerikoje, net ir tiek ir tokių nereikšmingų blevizgotojų kaip mūsų. Timberwolves mainų visiškas nurašymas po pirmo nesėkmingo sezono ir išmetimas iš šiukšlių dėžę kaip blogos vadybos, ką dabar šiais metais jie užbaigė 23 metus. Nu kol kas dar nifiga jie nieko neįrodė, nepakeitė, žinai. Visiškai įrodė ir pakeitė, nėra taip. Taip play-offai daug ką parodys. Ir kitais metais nebeturės pinigų už ką pratesti, tam važiuojus Maikus Konius. Bet jie bent jau įrodė, kad galima su tais dviem dideliais žmonėms žaist. Galima taip laimėti. Gali ir Anthony Edwards'as su jais kartu žaist. Viskas yra įmanoma, tiesiog gal reikėjo iškentėti pirmus metus ir per tuos metus
visą tą šūdą, kuris buvo komandos viduje ir Rudy Gobero, galbūt nebuvo psichologiškai geriausi metai, bet šiais metais jis vėl grįžta į tą diskusiją dėl geriausiai besiginančių lygos žaidėjo, tai iš dalies, sakyčiau, metų klaida gal buvo per anksti nurašyti Timberwolves. Kita metų klaida... Blemba. Nu. Pamiršau, ką norėjau sakyti. Ai, aišku, neužsirašęs. Ne, aš niekada nesusirašęs, bet... Okay. O metų mūsų nusišnekėjimą išrinkai? Metų mūsų nusišnekėjimą išrinkau, metų J.R. Smithą išrinkau. Rimtai? Aš gerai. Nu, metų taip... J.R. Smithas, kitaip vadinamas kaip metų proto užtebimas. Taip. Mike'as Budenholzeris penktose serijos rungtynėse Milwaukee Bucks Miami Heat. Kodėl? Nu, tai nepaėmė per traukėlės, mes šnekėjom apie tos sprendimus, kuris po to konferencijoje sako, ai, nu jo, turėjau per traukėlę, reikėjo gal paėmė. Galbūt tu gerai. Nu, metų J.R. Smithas, nes kas labai panašiai atitinka, kad nesugebėjo laiku adekvačiai sureaguoti į situaciją aikštėje, į laikrodį. Mins prie vieną, iš esmės. Mike'as Budenholzeris, Milwaukee Bucks, sakyčiau. Metų J.R. Smithas. Džiugu. Dar turi, Rytė, pasakysim mūsų metų nusišnekėjimą. Mūsų metų nusišnekėjimas, iš principo, galbūt kai kurie pilni epizodai tinka. Kaip... Tinka kai kurie, taip. Visiškai absoliutus metus. Mano metų nusišnekėjimas tikrai buvo Memphis Grizzlies įsistatyti į antrą vietą vakaruose prieš sezoninėse prognozėse, tikint, kad jie be Džiamo Ranto per 25 rungtynės susirinks pakankamai daug pergalių. Kitas galbūt mano metų nusišnekėjimas buvo Los Angeles Clippers visiškai likviduoti iš lygos ir pasakyti, kad jie perkeliam į Kiniją į Guangdongą dirbti. Nieko nelaimės ir net į plyną nepateks, tai galbūt net ir praėjusią mūsų epizodę Embiido Jokičiaus diskusijoje nelabai turėdamas ką pasakyti, vis tiek bandžiau ginti. Bet visą laiką reikia vis tiek teisesniam būti. Ne, nu nuomonė, tai reikia ginti. Ne, nu reikia ginti. Žiūrėk, nuo to karto, kai mes pasišnikėjom, Jokičius per 4 rungtynės turi pataikymą į žaidimą, žinai kokį? Žinau. 39 iš 44. Ir šiandien tas dėdės metimas prieš Warriors. Jo shooting splits yra 93-100, man atrodo. Tiesiog fantastika. Tai va. Bandžiau dar prisiminti, kokią aš trečią metų klaidą turėjau, bet jeigu prisiminsiu, ar turi mūsų nusišnekėjimų, kurie tau yra labai įstrigę ir norėtum juos pakelti iš archyvų? Dabar nenoriu kelti iš archyvų, aš labai noriu pakviesti žiūrinčius mūsų pakelti mūsų nusišnekėjimus iš archyvų. Prisiminiau metų klaidą. Nu. Tos nudažytos aikštės in-season turnyre. Nesutinku, kodėl? Nu, man jos baisiai atrodė. Nu, blemba, ne visos. Viena kita, ne visos. Va, būtent, kad viena kita buvo gal per daug rėžinti akį, bet didžioji dauguma buvo fainos, tu aiškiai žinojai, kad kitokios varžybos ir panašiai. Aš esu minimalizmo fanas, man patinka minimalizmas. Aš manau, kad jeigu tu nori išskirti, kad čia yra ne šiaip rungtynės, o in-season rungtynės, man pilnai pakaktų, kaip ir per NBA finalus arba play-offus, nu, ženklo ant to parkėto. Man nebūtina nudažytas grindis kažkokiam ryškiom akį rėžinčiam spalvom. Čia mano skonis. Sveikinimai visiems šiais metais pelniusiems 3 dublio apdovanojimus. Susitiksime kitais metais su nominantais. Jūsų laukiame labai irgi komentuojant ir rašant, na, visų pirma, mūsų metų nusišnekėjimą išrinkti, kalendorinių metų kviečiu. Kažką iš tos laidos. Kažką iš tos vienas iš tos laidos. Tačiau nauji metai, nesiskaito. Jo, nesiskaito, praėjusim. Iš tos negali trinkti. Jo, iš tos negali trinkti. Ir taip pat kitas mūsų nominacijas galite įvertinti lygiai taip pat. Aš, be kita ko, Ryčio dar paprašiau ir pasiruošti bent 3, bet gal ne daugiau negu 100 drąsių prognozių ateinantiems metams. Na, tiesiog standartinis tokių laidų kaip mūsų gimikas, visiems puikiai pažįstamas, ir mes su Ryčiu gal būt pakaitomis tas prognozes ir pasidalinsime. Aš galiu pradėti. Tai yra bendra prognozė Oklahoma City Thunder komandai. Tai visų pirma, jie nieko neišmainys, nesimainys ir neįdarbins 15, 17 ar kiek ten tūkstančių savo šaukimų, kurios turi Semas Prestis. Jis šiek tiek apie tai ir užsiminė, kad nori pasižiūrėti, ką mes turime komandoje, o realiausia žinoti, ką turime, yra atkrintamosios ir tada tu pamatai didžiausius pliusus ir minusus. Tai daugelį apie šitą prognozę, manau, kad nieko nesimainys, pasiliksiu šitame sudėtimi, bet vis tiek taps geriausia
komanda vakarų konferencijoje reguliariajame sezone ir šiai Gildžius Aleksandras laimės MVP apdovanojimą. Priminu, kad tai yra drąsus predikšinai, nereikia pradėti kaukti, kad čia yra per ne, tai, yra tam... nu, čia net įdomi prognozė, kurios išsipildymo realybėje aš visai matyčiau. Kaip tik žiūrėjau Thunder'ių tas rungtynės su Celtics, tai buvo nu, fantastiškos krepšinio rungtynės, nuostabi dviejų unikornų dvikova, Holmgreno ir Porzingio, ir kaip Thunder'iai sugebėjo atsilaikyti, kai Bostonas jau ketvirtam kelinį tikrai jungė savo tą geriausią režimą ir Teitumas pastatytas ant Deriko Vaito metimai, Teitumas taip atidirbantis gynyboje, bet pavyko vis tiek išlaikyti pergalę rankose, tai buvo puikios tikrai rungtynės, vienas geresnių, ką mačiau pastarąją savaitę. Ir atrodo, kad jie iš tikrųjų viską turi. Ir tas mat, mainimasis vien dėl to, kad mainytis, dėl to, kad galima, gal jo ir nereikia. Tai čia aš visai tą palaikau. Mano pirma drąsi prognozė, kuri dabar, žiūrint į vakarų lentelę, net netrodo taip jau drąsiai, bet žiūrint į šios komandos žaidėjus, pavardės ir galimybės, tai problem, gal ir visai drąsu, Golden State Warriors nežais play-offuose. Gal ir prasmuks į play-iną, bet jo nelaimės ir tiesiog nežais atkrintamosiose varžybose. Su visais savo polais, kariais, klėjais, Dreimondu, kuris išsigydė savo problemas, grįžęs iš psichoterapeuto. Labai gaila Stefo Kari. Gaila mūsų visų, kad tokiu šitam dalykui išsipildžius nematysime Stefo Kari atkrintamosiose ir šiaip žaidžiant svarbiausias sezono rungtynes. Ir pastaruoju metu jie pralaimėjo, sakyčiau, labai apmaudžių rungtynių, kur gal net nežaidė blogai, tai buvo rungtynės du kartus su Denveriu. Visą sezoną pralaiminėjo paskutinių minučių sekundžių rungtynės. Abejas rungtynės su Denveriu jie tikrai galėjo laimėti. Buvo tos kalėdinės, kur Steve'as Kerr'as paskui žliumbė dėl pražangų prieš Jokičių spaudos konferencijoje. Ir buvo šiąnakt rungtynės, kur Jokičių, sakiau, tą seneliumbo metimą įvirino nuo dviejų rankų. Abejose kaip ir žaidė gerai, žaidė prieš čempionus, bet nelaimėjo. Ir nu, kol kas tų pergalių jiem trūksta. Sveikatos jiem trūksta, daug dalykų manau, kad jiem trūksta ir sakyčiau, kad nepaisant visos patirties, nežais šiemet play-offuose. Mano predictions, dėl ko galvojau, antrasis mano predictions, prognozė atsiprašau, dėl ko galvojau, kad panašiai kaip aš skambi, kad šiaip jau prieš sezoną gal mes ir galėjome tai įsivaizduoti, bet tiesiog su... Paskui, kai pradėjo žaisti visi rytų konferencijoje ir pamatėme puikiai judančius ir Miami Heat, ir Indianos Pacers komandas, tie patys Orlando Magic startavo, ilgai ten kokį mėnesį buvo pirmoje, antroje vietoje, tai žodžiu, kad ta konkurencija rytuose pasirodė galbūt didesnė, negu galvojame. Ir dėl to mano, manau, prognozė nebeatrodo taip įtikinančiai ir dėl to yra šiek tiek drasi. Kitaip negu būtų buvusi sezono pradžioje, tai šiuo metu 8 rytų konferencijoje esantis New Yorko Knicks, manau, kad turės namų aikštelės pranašumą pirmajame raunde bent jau rytų konferencijoje ir kils bent iki ketvirtosios vietos rytų konferencijoje. Tiesiog, aišku, ir mainai, apie kuriuos dar šiek tiek užsiminsime gal kiek vėliau, mainai, Julius Randle'o geresnis sezonas, na ir visų pirma į dar aukštesnę zoną pakilęs Jalenas Brunsonas ir kaip visą laiką Kibir patikima gynyba. Tiesiog, tai tvarkinga gera komanda. Ja, nuo ketvirtos vietos jie vieną pergalę tik atsilieka nuo Miami šiuo metu. Iš tikrųjų, pastaruoju metu aš Knicks'us komentavau maždaug tiek pat dažnai, kiek Kauno Žalgirio. Kiekvienos jų rungtynės gavosi dieniniu laiku. Čia praeis sausio pirmą su Timberwolves, per kalėdą su Bucks, prieš kalėdą su Bucks tais pačiais ir nemažai gerų dalykų pamačiau, aišku, visos trys rungtynės namie, Madison Square Garden'e, ir ypač man patiko rungtynės su Minnesota, kur buvo tiesiai po mainų atvykęs Audžia Nunobi, prieš Sačiuvą, irgi jau į rotaciją kažkiek įsitraukė, nes jiem aukšto žaidėjo dar vieno reikėjo, kad nu, Tažas Gibsonas nežaistų po 16 minučių, nes iš to nieko gero turbūt nesigauna. Tai potencialo ta komanda tikrai turi potencialo laimėti vieną seriją, sakyčiau, netgi atkrintamosiose varžybose, kaip ir praėjusiais metais jiem pavyko, jie nugalėjo Clevelandą, tada netgi be namų Iš penktos prieš ketvirtą. Tai, mano kita drąsi prognozė irgi susijusi su rytais ir aš
nežinau, kiek pats stipriai dabar to tikiu, bet tai yra įspūdis iš to, ką mačiau jau reguliariajame sezone, ką mačiau in-season turnyre Las Vegas'e, iš tų visų pralaimėjimų Indianai, iš tų išstenėtų sunkių pergalių prieš ne pačias rimčiausias komandas, kad vis tiek reikia tau Janio kosminių rungtynių, kad laimėtum prieš Spurs ar Blazers. Milwaukee Bucks nežais rytų konferencijos finale. Tai arba Filadelfija, arba Boston, arba Miami. Boston aš ten turiu užsirakinęs. Mm. Tai čia labiau turbūt kalbama apie Filadelfiją. Kaip variantą. Nu, Miami irgi, ar ne? Miami, nu, ką turi Miami ir, tarkim, Filadelfija, ko neturi Bucks. Patyrusius ir rodžiusius trenerius. Nikas Narsas, Erikas Polstra, čia mes kalbame apie Adrianą Griffiną. Ir manęs kol kas netikina Bucks'ų reguliarus sezonas, nors pergalių prasme nėra blogai, 25-10, bet nu, jeigu tu žiūri jų rungtynės, tu matai, kad jos nėra laimimos užtikrintai. Tau reikia vis tiek, kad Janis, ar tu iš paskutinių, šią naktį reikėjo prieš Spursus, kad Janis įmestų du klatš tritaškius tam, kad tu laimėtum. Tai, nu ir aš tokių rungtynių jau mačiau ne vieneres, kai jie vos išvargo tos pergalės. Gal, sakau, peiseriai tampa jų kažkokie buggy team, prieš kurią jie negali... Negali laimėti Sivaro kompleksą. Keturi pralaimėjimai šis metais. Keturis rungtynės. Žaidė keturis kartus pralaimėjo. Jo. Tai, tai va, man tokios abejonės atsiradusios galvoje dėl Milwaukee'o ir drąsi prognozė, kad jų nebus rytų konferencijos finale. Ok, aš šoku į paskutinės dvi savo prognozės ir jau jos yra tokios tikrai galbūt drąsesnės ir įdomesnės. Pirmoji yra, kad na, čia prognozės ateinantiems kalendoriniams metams, iš esmės, aišku, šitas dalykas gali įvykti tik tais tarp sezonėje. NBA atsisakys gynybos 3 sekundžių taisyklės. Tas poliminis sprogimas, kuris vyksta, po truputį darosi, manau, mes, nu, mes girdime, mes patys šnekame, tikrai girdi ir NBA, tas naratyvas jau darosi nesmagus, kiek vien tritaškiai, tritaškiai, tritaškiai ir tritaškiai, kiekviena lygos komanda dabar yra rekordinė, kaip sakant, geriausio polimo reitingo komanda, 10 iš 16 ten vos ne esančių pagal polimo reitingą dabar visoje istorijoje būtų geriausios pirmose vietose. Ir tai, na, darosi nebe labai smagu. Iki tam tikro lygio manau, kad fainai dar nėra galbūt jau taip iki išprotėjimo tragedija jau dabar, bet lygai reikia į tai reaguoti ir ar šitą ar kitą taisyklę ar kažką kitą manau, kad jie darys ir šiuo atveju aš sakau, kad jie tiesiog atsisakys gynybos 3 sekundžių, kad negalima gynyboje stovėti baudos aikštelėje ir leis komandoms gintis ir ten priparkuoti didelius žmonės. Ne tai, kad būtinai ten kažkas kardinaliai pasikeistų, nes ne visą laiką tu nori, kad tikriausiai tas taip žemai būtų tavo aukštas žmogus, bet šiaip jau, na, duos tikrai daugiau galimybių laviruoti ir kaip žaisti gynyboms. Aš labai pasirašyčiau ant šito, aš jau ne vienerius metus apie tai kalbu, aš siūlyčiau leisti ir nuo lanko kamuolį numušinėt, siūlyčiau gal netgi rungtynės trumpint. Nu, taip nebus per daug. Nebus, bet, nu, aš ne apie rungtynių kiekį. Aš apie rungtynių apie minutės. Nu, tai 12-10. O kame čia problema, kas blogiau televizijai nuo to? Reklamų mažiau bus? Aš manau, čia labai, jie labai vis tiek reaguoja ir į istorinius rekordus, skaičius ir kokius rekordus, kokią tu įtaką turėsi tam. Nu taip, dėl šito turbūt reikia sutikti, kad čia argumentas stiprus ir jį labai sunku atmušti, bet logikos tame visai matyčiau. Tai yra tų dalykų, kur jinai kabinetiniai sprendimai galėtų pagerinti tavo produktą, kurį žmonės mato, įsijungia NBA rungtynės. Tai nežinau, kiek šita prognozė tikėtina, bet norėčiau, kad jį išsipildytų. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Per ateinančius metus kažkas pagerins Kobe Bryant'o 81 taško rekordą antroje vietoje esantį po Wilto Chamberlain'o rekordo. 21 metais. Jo, per atein, jo, per, nu, per kiek čia liko jo mums šito sezono pabaiga ir kito sezono pradžia. Nu, mes matome, aišku, tai buvo priartėjusių ir Damianas Lillardas berods praėjusiais metais 70 taškų sumetė, atsimenam, prieš keletą metų Devino Bukerio 70 kelis taškus, yra pilna žaidėjų, kurie, na, tiesiog mes...
tai, kad labai arti kelis įkius nepriartėjom, kad nebuvo čia 7-8 taškų, ten kažko įmetinėjančio ir panašiai, tikrai nereiškia, kad realiai techniškai buvome, žinai, prie pat. Ten, kai Joelis Embiidas ten gal susimeta per 3 kelinius, ten kokius 50 taškų ir nustoja žaisti, o bum, bus rungtynės, kai nereiks nustoja žaisti ir gal gausi kokį nors pratesimą ar panašiai. Tai su tuo, kiek daug tritaškių išsimetame, kiek žaidėjai yra gudrus provokuoti baudas ir visa kita, šiaip jau, nu, nieko nenusiminsiu, manau, kad esame arti to. Nesakau, kad būtinai bus, vėlgi, drąsios prognozės, tai Kobe Bryantas užleis vietą kažkam kitam antroje vietoje daugiausiai taškų per rungtynės pelniusius žaidėjus. Nebus. Ir dar momentas tas, kad jeigu tavo viena prieš tai pasakyta prognozė išsipildys, tai sumažės tikimybė antrai išsipildys. Nu, ta prasme, kad jeigu iš tikrųjų tas 3 sekundės gynyboje pašalins ir kažkokias taisyklės tobulins, tai tada dar sunkiau pasidarys gerint tokius rekordus. Gerai, mano paskutinė prognozė trumpai, be jokių kažkokių išplėstinių argumentų. Kristaps Porzingis, NBA finalo MVP. O, labai gera. Pirmą kartą išgirdau tai. Labai gera. Nesvarbu prieš ką žais, ar tau mąstant, kad žais prieš, nežinau, ne, prieš jokių tą gal prisakiau. Jokių išplėstinių argumentų tam nebus. Okay. Fantastika, labai patiko šitą. Gerai, titbitsai, keletas trumpų naujienų, tai būtinai reikia paminėti. Įvyko mainai, pagaliau ryškesni mainai NBA lygoje. New Yorko Knicks gavo OG Anunoby iš Toronto Raptors. Raptors už OG Anunoby pasave gavo vietinį kanadietį RJ Barrettą. Emanuelį Quickly, kuris buvo vienas iš realiausių kandidatų laimėti geriausio šeštojo žaidėjo titulą praėjusiais metais. Antrojo rato šaukimas taip pat Toronto Raptorsams keliauja ir Precious Achiuva ir Malachi Flynnas keliauja į New Yorką. Aišku, puikiai, na, OG Anunoby buvo kelis paskutinius sezonus vienas labiausiai gaudomų, kaip sakant, žaidėjų, su kuriuo daugiausiai būdavo visokių mainų scenarijų paišoma ir toksai žaidėjas, kuris įsipaišo puikiai į įvairiausias ekipas ir visiems kontenderiams tikrai labai padėtų. Žmogus galintis besiginti, ko gero, per, na, 4, kartais gal net 5 pozicijas, pataikantis tvarkingai tikrai tritaškį ir iš kampų dar labiau. Daug labai kamalio nereikalaujantis, na žodžiu, idealus variantas ir labai panašu, kad jisai sutartį taip pat ir prasitęs. Prie žaidėjo opcija vasarą pasimt 19 milijonų dolerių. Jo, tai jisai matyti jis jos atsisakys ir čia kaip rašė vienas žurnalistas, kad spekuliuoti galime nustoti netgi spekuliuoti, nes OG Anunoby agentas yra New Yorko Knicks prezidento sūnus. Tai kaip ir jasna, kad New Yorko pasiliks. Aš nežinau, iš Toronto pusės neturiu labai ką pasakyti, jie gavo neblogus žaidėjus iš esmės, Barrettą. Jau, žaidėją, kuris būtų išėjęs. Tai viskas kaip ir okei. Knicksai, manau, kad pasistiprino vien jau tuo, kad nekalbant, kad Anunoby yra all defense antro penkieto žaidėjas praėjusiam sezone ir gynyba jis tikrai sutvirtina, bet RJ Barrettui labai trūko stabilumo. Metant iš toli. Tibodau labai reikia, kad tas jo kraštas būtų prie tritaškio linijos kampe pasiruošęs atakuoti ir į frustraciją dažnai varydavo, kai važovai eina į pagalbas nuo Barretto ir Barrettas tiesiog nesugeba pataikyti tų metimų. Anunoby komentavau debiutinės rungtynės, tuo metu pateikė transliacijų statistikos šiek tiek paskutinius 2 metus, būtent iš kampų jo tritaškių procentas buvo 45-46, tai yra įspūdingas stabilumas. Tiesiai prieš krepšį jam turbūt neteks dažnai ten būti ir iš ten mes, ten yra Brunsono vieta, ten DiVincenzo gali kažkur atsidurti, Randas iš ten žaidžia savo tą aiso krepšinį. Polime, žaidimas kampuose, įkirtimai paligalinė, atletiškas žaidėjas gerai užsibaigė, gerai deda, turės, manau, savo 15-16 taškų vidurkį, šis britas iš Londono, gynyba nuostabu, ką jis duoda komandai, tai čia nėra ką kalbėti. Potencialas yra all defense ir pirmo penketo, jeigu tik tai komanda būtų labiau laiminti.
Ir prieš jūsų čiuvą jiems dabar svarbus tampa, nes nu, reikia prie žmogų, kuris gali kažkiek pakeisti Isaiah Hartensteiną, jam suteikti polisio. Hartensteinas žaidžia puikiai. Paskutinį mėnesį fantastika. 10-20 atkovotų kamuolių, 5 blokai buvo. Blokus Rudy Goberui prieš Minnesota, ten buvo nu, elitinis lanko saugojimas tiesiog. Kartais jis prisirenka pražangų, tai irgi dar viena priežastis, dėl ko tau reikia turėti žmogų nuo suolo, nes žinom, kad Mitchellas Robinsonas iškritęs iki sezono pabaigos. Žalgiriui išugdytas. Hartensteinas. Jo, jis, bet jis kai Kaune buvo 18-metis, 19-metis gal, tai labiau atrodė yra tas toksai unikorninis. Jo, motiejūninis toksai atrodė. Daug talento polime. Tiesa, rodo, tu, pavyzdžiui, tą aikštės matymą. Jo, ne, žmogui žaidimo skaitymą turi, bet pavyzdžiui, iš tolis net netakuoja. Ne, atrodo šiaip kampuotis, robotiškai biškai buvo paauglys, atrodė, kai jis bus tas aukštaūgis, kur, žinai, ten Popins, mes tritaškius jis toks nėra, bet jis yra nuostabus baudos aikštelės saugotojas ir gerą IQ turi, be abejo. Tai va, žinom, va, Robinson tą situaciją, tai čiuva jam irgi svarbus. Nu, Malakai Flina gavo, kad galbūt vis tiek užsipildytų tą rotaciją gynėjų, nes atidavė Quickly, svarbu šeštą žmogų, dabar jų šeštų žaidėjų reikėtų turbūt traktuoti, nežinau, Josh'ą Hartą. Matyt, jo. Yra Quentinas Grimesas, Evanas Fournier sakė, kad nesitikėjau šį sezoną išbėgti į aikštę ir žaist minučių, tai turbūt tai ir nežais. Tai Quickly atiduot gal ir nebuvo jam labai faina, vis tiek pretendentas į geriausią šeštą žmogų, ta energija nuo suolo, skoreris, bet Malakai Flinas ne tokiam lygyje, bet irgi gali žaisti. Jisai dabar traumuotas. Nu, kartais yra turėjęs savo... Dabar traumuotas buvo, tai nežaidė tiesiog dar kol kas. Yra turėjęs savo momentų, tiesa, procentai iš tritaškio prastesni, tikrai negu aš galvojau, nes šiaip jau turiu tokią pseudo snaiperio asociaciją su savo vardu, bet, na, geriausiame savo sezone išmesdavo po 2,5 tritaškio juos mesdavo 35 procentų taiklumų. Tokie, reikėtų gal daugiau tiesiog tikėtis iš DiVincenzo, iš Harto, iš Grimeso ir viskas bus tvarkoj. Na ir ką, Toronte lieka dar vienas domino nenukritęs, Paskalis Jakamas. Tiesa, tų variantų, kuris gali būti išmainytas, galbūt šiek tiek yra primažėję, nes yra na, tokie užuomenos mėtomos, kad jisai, jeigu bus išmainytas, tai, na, sutarties prasitesti neketina irgi, panašiai kaip tas pats Audžio Nunaubi, ir tiesiog, kad norės ištestuoti laisvųjų agentų rinką. Klasiškai... O tu ekstros nenori, vupšė? Būčiau norėjęs, bet dabar jau gal vėlu, nežinau. Šiaip jau į toletą noriu nubėgti nusilengvinti. Tai Paskalis Jakamas, neaišku, ar pabaigs sezoną tikrai dar Toronto Raptors gretose, bet esmė, kad tų galbūt norinčių įsimenyti yra šiek tiek pamažėję, bet klasikiniai taikiniai yra Dallas'o Mavericks, ieškotųsi puikiai mielai priimtų, aišku, tokių universalų sparną pas save ir į ketvirtą poziciją Sacramento Kings irgi yra kalbama apie tai. Memphis Grizzlies ir Atlantos Hawks yra gal tokie ryškesni, daugiau šansų norintys. Atrodo, kad yra daugiau šansų, kad jie mainytųsi, Paskalį sekamą. Taip pat, svarbi žinia šiandien, net nuskambėjusi mums mūsų filmavimo dieną, Ricky Rubio paskelbė, kad baigė karjerą NBA lygoje pabrėžtinai, tai na, sufleruoja, kad galbūt Barcelonoje ar kažkur kitur mes jį dar ir pamatysime Europoje žaidžiantį, bet NBA lygoje dėja savo karjerą Ricky Rubio baigė ir karjerą, kuri matyt gal visų tų lūkesčių, kuriuos turėjom, arba mes, jeigu jūs jų turėjote, arba šiaip bendrai krepšinio pasaulis susijusiu su Ricky, kai jisai 16 metų puikiai vadovavo Ispanijos ekipai 2008 metų olimpiadoje, kai jaunimo pirmenybės rinkdavo ten 60 taškų trigubus dublius. Galbūt to lygio nepasiekėm, labai, manau, reikšminga ta buvo kryžminių kelio raiščių trauma jo karjeros pradžioje, antrais berods metais, po truputį įsižeidžiant Minnesotos Timberwolves gretose, bet vis tiek, karjera tikrai solidi, Ricky Rubio vis tiek dar jaunas, spėjo, kad jam yra kokie 32, gal metai 3. Pažiūrėkim. Ai, tai sakiau, jeigu 28 jam buvo 16, nes tą atsimenu, kad šeidė, tai po 15. Nu tai jo, tai 32, kažkas tokio. Tai, tai jeigu norės solidžių sezonų dar turės Europoje, žinau, kad lygtais neteko savo mamos skausmingai Ricky Rubio, šiaip turėjo asmeninių problemų, susidūrė su
psichologiniais sunkumais ir panašiai, ir didžiąją dalimi netgi dėl to nežaidė paskutinius porą metų, ne porą metų atsiprašau, bet paskutiniu metu norėjo palisėti ir sustvarkyti galvos ir širdies skausmus visų pirma, tikriausiai. Širdies skausmus šiuo atveju turiu perkelinti prasme. Tai matysime. 2019 Kinijoje pasaulio čempionato Ricky Rubio yra visiška klasika. MVP, klasė, ne, MVP turnyro, ispanai pasaulio čempionai, buvo jo žingtinė tikrai geriausias turnyras. NBA kontekste gal sakyčiau, kas man labiausiai apmaudu, kad labai mažai mes matėm Ricky Rubio tiesiog play-offuose. Mhm. Aš dabar pasižiūrėjau, jisai per savo karjerą, visą NBA karjerą, yra sužaidęs 3 play-offų serijas. Liūdnoka. Labai mažai, tai labai mažai. Nebuvo jisai labai gerose komandose. Minnesota, Utah, Phoenixas, Clevelandas. Tai labai gaila, kad mes jį taip mažai esame matę atkrintamosiose varžybose. Talentas išskirtinis, aikštės matymas, sugebėjimas gintis nuo jaunų dienų ir netgi nuo pirmojo sezono NBA dar, kai jis paauglys buvo matėsi, prieš NBA jisai spėjo Badalonui Ricky Rudy Show užkurt, kai Žoventutas ėjo į kito paštonio Eurolygo ir Rubio Lijupo ir Rudy Fernandesui būdavo išskirtinis dalykas tuo metu, tai... Visą laiką tik, aišku, turėjo problemą užsibaigti pats iš pokrepšio ir taip 30 pataikymas. Iš toli, niekada nebuvo jo stabilus, niekada nebuvo labai patikimas. Bet jis visą laiką pasižymėdavo ir tuo, kad, kaip čia pasakyti, yra geras komandos draugas, taip. Yra žaidėjas, su kuriuo gerai būtų aikštėj kitiems, apie jį visi atsiliepia tik šilčiausiai žodžiais. Vienas mano mėgstamiausių NBA klipukų yra susijęs su Ricky Rubio ir Aleksejumi Švedu. Ir Ricky's Rubio Aleksejui sako, hey, change your face, be happy. Bet nepakeitė veido. Bet nepakeitė Aleksejus veido. Jo, tai 30 metai, jeigu nuspręstų tęs karjerą Europoje, Ispanijoje, tai aš manau, kad jis dar gali turėti gerų metų ir dar kažką pasiekti savo karjeroje, kas būtų labai smagu už jį. Ir labai norėčiau tiesą sakant jį matyti Eurolygoje, tarkime. Ką čia dar galima pasakyti, kad nu jo, okay, kai jį draftinosi, penktas šaukimas 2009 metais, tai gal atrodė, kad turėtų būti Luka Dončičius prieš Luka Dončičių. Nu netapo jis ten atstaru, netapo jis mega žvaigždė, bet tapo geru žaidėjų, kurio komandos norėjo pas save tiesiog. Ir Minnesota Timberwolves, beje, žymiai po to pasiėmė dar vieną žaidėją, bet ne Stephą Curry, o Johnny Flynn'ą. Ir tada septintų tau pačiu draftą pasišauktas. Komandėlė su Johnny Flynn'u, Kevinu Love'u. Užsiminėm abu šiek tiek kalbėdami apie Golden State Warriors bedas. Apie Draymond Green'ą, tai jisai jau šią savaitę turėtų grįžti sportuoti kartu su ekipa. Iki šiol buvo, na, tarp jis net nepasirodydavo treniruočių salėje ir bendram pastate kartu su komandos, tarp jis jau nebuvo. Kaip Steve'as Keras pakomentavo, tai mums reikėjo palisėti nuo jo, jam reikėjo palisėti nuo mūsų. Grįžkitas žmogus, tikrai taip, bet, nu žodžiu, pradės lygtais treniruotis. Los Angeles Lakers ekipa, kur LeBronas Jamesas verkė biškį sakydamas, pasižiūrėkite į Indianos rezultatus pro in-season tournament, Indianai viskas tvarkoje jau yra pasidarę, tikrai taip, kaip ir Tyrese'ui Halliburtonui, renka ten rekordinius 66 rezultatyvius perdavimus per 4 rungtynes su ten gal 2 tik tais prarastais kamuoliais ir taip toliau ir panašiai. LeBronas net rinkdamas neblogus skaičius ir tuo pačiu Anthony Davisas žaisdamas ten po 42 minutes, nesitraumuodamas, sėkmės jam toliau tą daryti, vis tiek tai neatneša sėkmės Los Angeles ekipai, kuri dabar yra 10 vietoje vakarų konferencijoje, pralaimėjo paskutinės 3 rungtynes ir per paskutinės 10 yra pasiekusi tik 2 pergalės ir iš ten jau yra žurnalistų pranešimai, kad brūzdamas yra nepastenkinimas, na, vidinis kažkoks, vieni žaidėjai vienai per kitai vertina Dervino Hemo rotacijas, kurios reikia pripažinti, tikrai yra, na, ne tai, kad aš paaiškinsiu jam kaip rotuoti, bet vien dėl to, kad tas neapsisprendimas yra, kur mes žinoma, kad NBA lygoje, nu, jie labai ten visi yra įpratę, kad yra aiškios minutės, rolės ir visa kita, ir Dervinas Hemas, na, sezonas įpusės to jausi, jeigu dar nėra įpusėjęs, ir jisai vis dar pirmyn atgal žongliruoja ten. D'Angelo Russell'as ar žaidžia, ar nežaidžia startinėme penkitą, Austin Reeves'as pirmyn atgal lygiai tas pats.
čia buvo Dermano Hamo sprendimas D'Angelo Russell'ą pasodinti ant suolo ir leisti penketą kartu su LeBronas Jamesas, Taurienas Princas, Kemas Redžisas, Jamesas Vanderbiltas ir Anthony Davisas. Tai iš esmės LeBronas Jamesas kaip kūrėjas vienintelis, būdamas 39 metų, tai jau yra tam pačiam Šamso Šaranyje straipsnėje minima, kad būtent šitas penketas pakėlė ten vieną kitą antakį ir tarp žaidėjų ir tarp administracijos, tai aš pergyvenu dėl kraštos Artūro Karnišovo kėdės, dėl Dervino Hemo, jeigu būtų lietuvis, pergyvenčiau dar labiau. Darius Kumpis, jeigu treniruotų. Jeigu Darius Kumpis Lakers komanda, tikrai būtų neramu. Jo, bet jo. Manau, kad Lakers organizacija visą laiką yra spaudimas. Ir kai komanda nelaimi, tai normalu, kad į trenerį visų pirma žiūrima. Žiūrima galbūt ir į vadovybę, laukiama kažkokių Robo Belinkos manevrų rinkoje, mainų, kurie gelbėtų sezoną. Nu, nebegalima čia niekaip teisintis tuo in-season turnyru, jau sausio mėno, jau pakaks, ta prasme, aš nesu girdėjęs, kad Karaliaus taurį Ispanijoje laimėjusi komanda, paskui ACB lygoje pralaiminėtų ten šešias rungtynės pailiu ir aiškintųsi, kad čia nu taurį laimėjo, niekaip neišsičiūkinam. Arba ten Anglijos Premier lygos klubas laimėjo Karabao taurę ir paskui Premier lygoje staiga pradėjo vieną po kito rašytis pralaimėjimus ir aiškintis, kad, nu, matot, nu, ne, tiesiog laimėjom taurę. Ten per liūgą atidavėm. Lapkričio mėnesį laimėjom taurę, nu, nieko nebegalim padaryti. Tai tikrai kažkas nėra gerai pas Lakers, gal ten ir rubinės problemų jie kažkokių turi. Ežeriečių desperacija, matyt, nulems didesnį Artūro Karnišovo laimėjimą ir didesnę gražą už Zeko Laviną, ko gero, nors nelabai turėtų svertų tikriausiai įprastoje situacijoje. Lavina ir jo 40 milijonų dolerių kontraktą bemaininamas dabar gal taip turės šiek tiek daugiau ir gaus galbūt šiek tiek daugiau negu tik tais ten kokius nors besibaigiančius D'Angelo Russell'o kontraktus Rui Hachimura, kokį nors ir panašiai. Manau, kad kvepia tokia pabaiga šitoje sagoje. Aišku, čia gerai kažkokio podcast'e atkreipė dėmesį. Nu, aišku, aš net nenoriu užsukti vėl tos diskusijos apie LeBroną, James'ą ir visą kitą, bet mes ir pasaulis daug kalba ten apie jo lyderystę ir visą kitą ir tai, kaip jisai padaro aplinkų žaidėjus esančius geresniais ir bla bla bla. Bet, nu, mes turime metai iš metų, kai artėjo, pavyzdžiui, mainų langas ir visą laiką LeBronui reikia pagalbos, visose komandose reikia kažkaip kas bus išmainyta, ar padarysime, ar gausime praėjusiais čia keliais metais su Lakersais, Cleveland'o paskutinių porą sezonų, ar atrasime, kas padės LeBronui James'ui ir taip toliau ir panašiai. Tai, nu, eilinį kartą turime taip. Aišku, vėlgi, jisai nesupyksta ant manęs ir jo fanai. Tai ką daro? Tikrai supyksta, bet fanai gal atleis, bet jisai supyksta čia akivaizdu. Ką daro 39 metų vaikinas yra puiku. Taip pat buvo pranešta šiandieną, man atrodo, irgi arba šiandien, kad Orlando Magic pakels Shaquille O'Neal'o marškinėlius į savo ekipos palubes. Sveikinimai Shaquille O'Neal'ui. Vertas, manau, kaip jau, nu, aišku, nieko jis netvedė, nei MVP laimėjo su tą organizaciją, bet į finalus išėjo. Laimėjo Hakimui. Organizacija jauna visai logiška. Bet aš galvoju, kad tai vis tiek ir primena skaudulius tam tikrus, manau, Orlando Magic fanams vyresnės kartos, kad nu, jie neišlaikė Shaquille O'Neal'o, kad klubo savininkai tuo metu buvo skupoki ir nu, nepateikė tinkamo pasiūlymo Šakui, pagailėjo kažkur pinigų, atėjo Lakers. Nu, šiaip jau, pats jau biškį norėjo į... Nu, bet, žinai, Šako dokumentų, kai jis ten pasakojo tą situaciją maždaug taip. Kad būtų gavęs normalų... Kad jis galima buvo išlaikyti Orlandę, bet reikėjo tik tai, kad, nu, galbūt klubo vadovai jam pasakytų, ar kaip čia pasakyti, įtikintų, kad čia yra jo komanda, kad nėra ten Penny Hardaway'is jų numylėtinis, kad mes aplink Šaką statom, jis yra mūsų svarbiausias žaidėjas, kad, nu, pinigus pasiūlytų tinkamus, nes tuo metu Šakas buvo dominuojantis centras, kuris buvo vertas didžiausio kontrakto lygoje. Tai va, sakyčiau, kad Orlande marškinėliai kils, galima prisiminti, kaip jis ten laužė lentas, bet turbūt tikri tokie užkietėję Magic fanai ceremonijos metu dar ir pagalvos, kad blema mes su tuo bičiu galėjom laimėti ir titulus, bet galim padėkoti klubo vadovybei, kad taip nesukūrėm dinastijos, sakykim taip, nes ta komanda buvo rimta. NBA finalas, okei, buvo per Jordano beisbolo pertrauką, paskui kai Jordanas grįžo dar, nu, iš pradžių nebuvo, jis ten labai jau toks tobulas. Buvo, ir tada jie laimėjo. Taip, tada laimėjo, bet vis tiek.
Komanda buvo solidi. Porą išskirtinių pasirodymų, kuriuos būtinai noriu paminėti. Tęsiasi mano mėgstamiausias trendas ir mėgstamiausia šio sezono serija. Joelis Embiidas renka 30 taškų ir bent 10 atkovotų kamuolių 15 rungtynės iš eilės. Grįžęs po čiurnos pasukimo, dėl kurios praleido 3 ar 4 rungtynės, bent savaitę, tai tikrai ne. Kalėdas, nežinau, sugadino kalėdas. Jo, sugadino kalėdas žmonėm tikrai, bet grįžo rungtynės prieš Čikagą. Vėlgi, ketvirto kėlinio nebežaidė, jis net kartais komiškai per tos tris kėlinius, kai mato, kad jisai šiečiasi, kad ketvirtam nebežais, jisai gaudo, ten būna net ir Šarlotė, jeigu jam trūksta vieno atkvoto kamulio, tai jisai yra ant ribos padaryti Ricky Davisą ir žinai, kuris Ricky Davisas legendariškai dėl trigubo dublio metė į savo krepšį, kad atsit reboundą pasimtų. Tai atrodo kartais, kad Joelis Embiidas yra ant to ribos, tiesa, taip žemai pulti jam nereikia ir jo toliau serija tęsiasi ir šiuo atveju ne tik buvo 30 taškų ir 10 atkovotų kamuolių. Taip pat Joelis Embiidas atliko 10 rezultatyvių perdavimų, taip kad per tuos 3 kėlinius susirinko neprastą trigubą dublį ir Filadelfija šventė pergalę. Kalbant apie trigubus dublius, Domantas Sabonis šią savaitę 22 taškai, 23 atkovoti kamuoliai ir 12 rezultatyvių perdavimų. Tai yra skaičiai nematyti nuo Vilto Chamberlaino laikų 1968 metais. Paskutinį kartą žaidėjas buvo pelnęs bent 22 taškus, atkovojęs bent 23 kamuolius ir atlikęs bent 12 rezultatyvių perdavimų. Į neblogą kompaniją čia Domantas papuolė. Ok, savaitės rungtynės. Iš sekmanio į pirmanį aš labai jums siūlau žiūrėti Los Angeles derby, kur na, dvi komandos yra tikrai skirtingose sezono etapuose. Vienos kreivė ryškiai į viršų, kitos kreivė ryškiai į apačią. Kita reikia atsigaut su C. Tai Los Angeles Clippers prieš Los Angeles Lakers. Nebijoju, kad vis tiek, kad ir kaip čia, kad ir kokioj dvasiniai ten pozicijoje yra Lakers ekipa, vis tiek šitom rungtynėms dar atskiras yra pasikūrimas. Clippersam lygiai taip pat. Ekipa, kuri na, turėjo paskutinius keletą metų čempioniškų intencijų, bet vis tiek nesugeba tų Lakersų nukonkuruoti. Tuos paskutinius keletą metų. Įdomi, manau, laukia dvikova. Visi yra sveiki abiejose ekipose ir rekomenduoju žiūrėti. Tai šiaip rungtynės bus iš sekmanio į pirmanį jau šį savaitgalį. Aš imu iš pirmanio į antradienį. Rytų konferencija, Indianos Pacers namie prieš Boston Celtics. Pacers yra labai smagi komanda, kurią visą laiką įdomu pasižiūrėti, ypač kai žaidžia namuose. Jie Milwaukee spardė užpakalius ir dabar žaisiu šiuo metu geriausią komandą lygoje, tai vėl Haliburton didelė motyvacija. Bostonas, manau, irgi Indiana mato kaip rimtą varžovą, vis tiek gal ir noras tas revanšuotis po pralaimėjimo in-sezono tame ketvirtfinalyje, kur Porzingis nežaidė. Tai turėtų būti geros rungtynės, 2:00 nakties. Na ir nežiūrėti šią savaitę. Aš siūlau praskipinti, jūs man galite nepritarti, bet tos išvažiuojamosios rungtynės, ypatingai, kai reikia skirsti visą Atlantą ir tada Paryžioje susitinka Bruklino Nets ir Cleveland Cavaliers, man jos nežada ypatingai gero žaidimo. Bruklino Nets taip pat komanda, kuri lygtai startavo geriau, negu diktuotų dažnesni lūkesčiai, bet dabar jau įsivažiuoja į tą tokį ritmą, kaip aš iš jų ir tikėjausi. 15 pergalių, 20 pralaimėjimų, paskutinės 5 rungtynės iš eilės yra pralaimėję, 2 ir 8 per paskutinės 10. Tikrai ne pačios geriausios komandos. Tikrai ne pačios geriausios komandos, tačiau į Paryžių nėra net kažkokių tokių išskirtiniai įdomių vienos ar kitos žvaigždės. Donovanas Mitchellas, ko gero, ryškiausias yra, bet jam labai priklauso nuo rungtynių. Jeigu jo metimukas iš toli ypatingai nekrenta ir neblizga, tai tada būna taip kažkaip nėra labai smagu žiūrėti į tai, kaip jisai žaidžia. Kitų įdomių tokių elegantiškų žaidėjų visai nematau. Evanas Mobley traumuotas bus, Darius Garlandas irgi traumuotas klino pusėje. Brooklyn'e Cam Thomas'as greitai galbūt sumuš rekordą iš eilės nepataikytų jau dabar. Tie trys vijurkai pašaudė į krepšį. Čia kuriuose dabar nepamenu rungtynėse. Bet Cam Thomas'as čia dabar yra 18 iš eilės prametęs. Tai. Ir ten visas trejetas žaidėjo buvo jisai. Mikelis Bridges'as ir Dinvidis spėjo irgi ne, ten. Ne, Dinvidis, Bridges'o man atrodo gal nebuvo tam trejetė. Ten Thomas'as, Dinvidis, bet ten visi trys buvo nulis iš
30. Absurdiški skaičiai. Jo, tikrai nėra pačios seksualiausios rungtynės ir dar ta išvyka ir ten, žinai, prisifotkins prie to Eifelio. Siūlau nežiūrėti, kad ir gerų laikų europiečiams. Bet aš vis tiek elementariai. Kas bus Detroitas, kur žaidžia Šarlotė? 14 diena, kitą savaitgalį, rungtynės Atlantos Hawks Washington Wizards. Nežinau, ar čia reikia kažkokių papildomų komentarų. Nu, čia jau savaitė po... čia bus dar kita savaitė, čia dviem savaitėm į priekį galėsi šitą pasirinkti. Kodėl dviem? Nu, kita... Čia kito savaitė, mes sakom. Nu, tai iš šeštainių į sekmanį. Nu, kita... Mes jau laidą filmuosim penktainį. Nu, bet tai gerai, čia kita savaitė. Nu. Tai čia kitos savaitės rungtynės, nu. Nu, bet turiu mani mūsų savaitė, tai yra kitaip pasirinkti. Nu, ne, man savaitė yra nuo pirmadienio iki sekmadienio. Tai mūsų savaitė yra. Mūsų savaitė? Mūsų savaitė. Tai laida, bet to kada iki kada. Mūsų savaitė yra nuo šeštadienio iki kito šeštadienio. Tai gerai, tada tu man rubriką pristatyk. Jovros Kano. Tai ne Jovros Kano, o laida. Žiūrovai, taigi matys, kai naudojasi kalendorium, nuo šeštadienio iki šeštadienio. Laida viena išeina mūsų šeštadienį, kita šeštadienį. Nu gerai, nu aš jau pasirinkau, tai koks skirtumas. Tai gerai, nu tai gerai. Tai kitai savaitė kitas pasirinksiu, nu kas tau yra. Fantastika, ne, tai pasitikrinti norėjau, kad tu matyt dviem savaitėm į priekį gal iš karto atsakai. Aš kitos savaitės rungtynės tiesiog išsirinkau. Nu. Nepaisant to, kad mes turėsim jau ateis kitą laidą, kol dar nebus atėjusios. Nu, nepaisant to, nes bus kitą savaitę viskas. Nu taip, taip, bet tu... Nu tai aš suprantu, ką tu sakai. Supranti? Aš tau aiškinu. Supratau. O nuo kitos savaitės gal galėsi rinktis savaitės rungtynės pagal mūsų savaitę? Nu, tai gal ir galėsiu, jeigu dabar... Ar tipo, jeigu mūsų laida išeitų, pavyzdžiui, ketvirtadienį... Jeigu gražiai paprašysi, galėsiu. Jeigu taip stauksi ant manęs, negalėsiu. Nerieka manęs trenerį. Gražiai paprašysim. Pasakyk, nu normaliai kaip žmogus, kad tu staugi ant manęs. Ryti būtų smagu, jeigu vadovautumės į savaitę. Gerai, kitą savaitę. Tais intervalais. Kitą savaitę atsižvelgsiu į tavo pastabą. Ok, ant suolo šią savaitę aš sadinu ryčio savaitės rungtynės, nes jos bus ne kitą savaitę, o dar kitą savaitę. O taip pat LeBrono Jameso virkavimą, kad ten jisai tritaškį įmetė rungtynės su Minnesota, kad jo, LeBronas sakė, kad ir Steve Wonderis būtų matęs, kad čia yra tritaškis. Tai už šitą sudinu LeBrono Jameso. Aš sudinu Utah Jazz organizaciją už Jordaną Clarksoną trigubą daugiau sufabrikuotą, nu, ten absurdiškai jokinga, komanda skiria astronominius skaičius taškų ir sako jam pasimk tą vieną kamuolį, kad galėčiau tave pasodinti. Nu pasiekė tą trigubą dublį, klubas seniai to neturėjo, šventė, laistėsi ten rubiniai, bet gana man jokingas buvo tas jų trigubas dublis. Vos, nu gerai, negali sakyti, kad sufabrikuotas vis tiek iki to buvo prieita, bet jokinga, kaip buvo užtvirtintas tas trigubas dublis. Ir kadangi neturėjom laidos praėjusią savaitę, tas taip šventinės ir neturėjau progos apie tai pakalbėti, tai dabar grįšiu atgal taip, prašau. Į kalėdas ir pasodinsiu ant solo Steve'ą Kerrą. Steve'ą Kerrą už tą jo spaudos konferenciją, tai aš jau suprantu, tai čia nežiūrimas tas krepšinis, čia tas bauda švilpia, pažiūrėkit, kiek jau tų baudų metų, tai kaip čia taip gali būt, čia kiekvieną prisilietimą švilpia, čia 16 baudų metą. Nu, Jokičius nemeta daug baudų, jisai nei ten labai flopinimu išsiskyrė, nei ką. Nu, tose gal konkrečios rungtynės ir buvo keli, galbūt tokie soft, vadinami švilpukai, bet visą paskui skirti ant spaudos konferenciją, vos nepasakėme, kad čia žlugo krepšinį, žlugo lygą, čia baudas visi meta. Jo, seninės prieš tavo Stefą, tai ten nebūna starkolų, arba kai jūs ten savo tas užtvaras metikams statydavot ir visi žvengdavo, kaip čia Bogutas alkūnė varžovus nudaužo. Alkūnė koja visą laiką kelias vaikščiai. Viskas okei, bet va, žaidėm prieš mus, Jokičius ten iš žaidimo nepataikė, tai čia jam davė baudom susirinkt. Nu, kažkoks... Ne, šiaip, Steve'ui Kerrui reikia reality checko, kad jisai turi, net jeigu jisai teisus kažkuriuose vietos, net jeigu turi ką pasakyti, jam reikėtų vis tiek biškį užsičiaupti su tuo, ką daro jo komanda, Draymondas Greenas, pateisinimai visi jiems ir panašiai, pats kiek esi gavęs superstar call, kaip turi, tiesiog, reikia jam reality checko. Niekas nesako, NBA teisėjimas, nu, jisai kartais vertas ir pašaipos, ir nėra taip, kad NBA lygoje viskas tvarkojasi su švilpukais, su teisėjimu, ir gal bus to pačiu pražangų traktavimu.
bet nu, dabar pralaimėjai ir išėjai ir, ir kalbėt, kad nu, kodėl čia Jokičius tiek tų baudų metė. Tai nu, peržiūrėkim gal visus tos epizodus ir, ir nu, pamatysim, kad ten gal vienas buvo blogas kolas, ar ne? Nu, tai ne, bauda, metė baudas, nes baudavo. Tiesiog, aš žiūrėjau rungtynės, man taip, aš sutinku, kad nu, labai daug tu tada gauna stabdymų šitiek metą tų baudų, taip, ten ritmas krenta, bla, bla, bla. Nu, bet jeigu yra pražanga, tai yra pražanga, aš žiūrėjau rungtynės, man neužkliuvo visą tai. Po rungtynių aš girdžiu, kad Stevas Keras pasaulinė tragedija kelia iš Jokičiaus baudų metimų. Truputį jokinga buvo. Sodinu ant suolo. Ok, šokame į žiūrovų klausimų rubriką. Pirmiausia, vyras kaip pipiras. Klausia Rytį, kaip ten buvo su Marozu ir Nokia 3.40. Neįsivaizduoju, ką jis turi galvoje. Bliu, manu, čia labai seni laikai ir gal 3.30. Man gal netokį mygtų galvas pavyzdžiui. Mes su bičiuliu vakare tiesiog ėjom lauke, išsiskyrėm pusiaukelį tarp jo namų ir mano namų, aš paskui vienas ėjau atgal namo ir tiesiog užklupo marozai. Man buvo 12 gal metų, nežinau, gal 13, mažiau gal, sunku dabar prisiminti, bet kažkas tokio. Ir su šoko su, dar jie turėjo taktiką, sako, žiūrėk, čia tas, kur petardą man į balkoną įmėtė ir tada prišoka, tipo. Na, jau, turi. Ir, tipo, sako, petardų turi, sakau, ne, neturiu, patikrinsim ir tipo patikrina. Ištraukė ir tada, telefoną. Tai jeigu pasiskūsi, jei turės, tad man, na, tai mes tik petardą tikrinu. Bet neįčia tada telefoną. Ištraukė tą noškį ir pabėgo. Nu, ką žinau, aš, man iki namų buvo lygiai kokie, nu, 150-200 metrų. Nu, tai ką aš padariau, tiesiog, nu, parbėgau namo, persigandęs, bet tai. O tai ką čia vyras kaip pipiras nori prisiduoti, kad čia jis buvo tas marozas, kuris. Tai, gal dar turite Nokia, atiduokite mano gyvatėlės rekordai visi likę. Atiduok Nokia. Ok, Poblas mūsų klausia, kaip vertinant Jaime Hakez Juniorą? Va, aš norėjau apie puiku. Pabaigai buvau paruošęs vieną. Fantastinis vaikinas ir aš esu jau prieš mėnesį kokį kalbėjom šitoje laidoje, kad atrodo hit eilinis iki jo. Ten 12, 13, 14, 15 pozicijoje susiranda žaidėją, kuris arba evoliucionuoja greitai, arba jie randa tokį, kuris iš karto jiems pagalbos atneša, ar net ne apie šaukimus, o kalbant apie visokius tos pačius Cody Martinus, Maxus Trusus, Duncanus, Robinsonus, iš tokie, iš tolimesnių, gilesnių, kaip sakant, Kendrickas Nanas buvo ištraukti ir duodantis naudos, Jaime Hakezas atrodo kaip geriausias, galbūt netgi to variantas ir, ir augantis į, jei išauksintis į darim tesnį krepšiną, bet tai yra 4 metus NCAA praleidęs žaidėjas, iš karto duodantis naudą ir, na, puikiai, puikus šaunuolis. Abai esu pusės žaidžiantis geras darbininkas ir net nėra taip, kad jie per jį labai žaistų, jisai natūraliai iš įkirtimų, toks kaip Butkevičius Žalgiriai, iš įkirtimų kažkokių iš coast to coast prisirenka taškų iš darbinių tokių situacijų. Nu, tik dar ir tūkstantį kartų techniškesnis, jūs nesupraskite ryčio neteisingai. Aš nu, noriu pasakyti pati principą, taip, kad nėra, taip, kad jam derinius daro, taip. Nėra, kad jį ten kaip Duncan Robinson išvedinėja stageriais. Jisai va taip, vat, susirenka, tikrai atrodo protingas, teisingai žaidžia 4 metai koledžė, ką tu minėjai, turi gerus duomenys, šiuo metu turbūt yra 3 metų naujokas po Holmgreno ir Vembio. O ką aš apie jį buvau pasilikęs pasakyt, pamiršau metų apdovanojimuose, tai metų labiausiai į GTA personažą panašus žaidėjas. Pilnai matau misiją su Jaime Hakezu, kur reikia su juo nuvažiuoti kažkur dykumoj, San Andreas. Los Santos. Ir kažką iššaudžius, paimt siuntinį ir paskui bėgant nuo pareigūnų su 3 žvaigždutėm parvažiuoti iki sandėlio. Tai Jaime Hakezas, jaunesnysis. Žilvinas mūsų klausia, labiausiai patinkantis two-way žaidėjai ir tuo pačiu roleplayeriai. Roleplayeriai, kurie yra two-way žaidėjai. Aš išsirašiau 4, tai yra Lou Dortas visų pirma, man yra jau aš nekartą susakęs ir yra užstrigęs nuo tos serijos, kai prieš 4 metus Burbulionėje dar berotis buvo pastatytas uždaryti Jamesą Hardiną ir atrodė, kad Jamesas Hardinas besivarydas kamuolį tiesiog trankosi į sieną, kuri visur spėja aplink jį apsistatyti, tai toks atrodė Lou Dortas dabar dar ir per paskutinius keletą metų neįtikėtinai pakėlė savo polimo arsenalai aukštesnį lygį, ten tada buvo labai netikėta, kai prieš keletą metų Lou Dortas įmesdavo laisvas tritaškį, dabar tai jau yra visai patikimas metikas, taip pat ten yra Drew Holiday, klasika tiesiog dvipusio rolė žaidėjo, bet aišku, jis jau įsaukščiau, gal net neįtintinka, tai be abejo, Markelis Fultzas, no.
negalima nepaminėti. Ir Dante Exumas atrodo puikiai sugrįžęs į savo, ir atrodo labai fainas. Dante Exumo labai ir Dončičius čia pasidžiaugė juo, vat, neseniai kalbėjo apie tai, kaip džiaugiasi turėdamas jį komandai. Aš esu labai didelis Jose Alvarado gerbėjas. Man žiūri, kalbant apie Grand Theft Alvarado. Naujametinės rungtynės, kaip jisai ten traukė dviem rankom kamuolius iš rankų princui. Lebroną buvo... Lebroną jo paėmęs. Nu tikrai toks perimtų kamuolių specialistas, kuris labai daug energijos turi ir labai atsiduoda stipriai gynyboje. Ir polime, aš sakyčiau, jis irgi turi to pakankamai talento, neblogas žaidėjas ir taškus galintis rinktai su jo gerbėjas, sakyčiau taip. O tokie two-way, kur jau aukštesnio labiau lygio, tai vat OG Anunobi labai tinka, manau. Mm-hmm. Ne all-staras, bet jau pripažintas tikrai toks tikrai two-way stiprus žaidėjas. Jei ne traumos, kuris žaidėjas būtų turėjęs geriausią karjerą? Sorry, Derek White irgi, manau, reikia paminėti. Puikus, jo. Tiksa, šiemet labai realu tapsantis all-staru, bet kol kas spėja atsakyti šitą klausimą, kol kas tinka. Jei ne traumas, kuris būtų turėjęs geriausią karjerą? Povilas mūsų klausė ir paduoda mums tokius variantus. Derekas Rauzas, Grantas Hillas, Yao Mingas, Brandonas Rojus, ir Tracy McGrady's. Visi fantastiški. Fantastiški. Manau, geriausia karjera. Žinai, Yao Mingo ir Tracy McGrady's karjera labai persidengtų kartu, jeigu jie neturėtų traumų, jie gal kartu ir porą titulų būtų laimėję. Titulų. Aišku, Timekas prieš tai dar Orlande buvo. Nu, man atrodo, kad visa apriepiantis talentas didžiausias Tracy McGrady's iš šitų žaidėjų. Man, tavis metu, gali sakyti, kad Derekas Rauzas bent jau buvo vienintelis iš šito laimėjęs MVP, bet vis tiek tai paėmus ceilingas lubos, kaip sakant, talento kokios buvo, tai man atrodo Tracy McGrady. O McGrady's biškai teitumą gal panašus, nes... Jo, yra to. Tik tais geriau aikštelę matė, man atrodo, Tracy McGrady's, aš manau. Tiek, aišku, žaidė kaip pure scoreris tose komandose, kuriuose būdavo. Nebuvau ten šio didelis gerbėjas labai. Aš irgi šiaip nebuvau. Grantas Hillas, matai, jis jau mano labai ankstyvos vaikystės žaidėjas toksai. Jau. Ir kai jau aš paauglys buvau, tai jau buvo visiškai sugriuvęs senas Grantas Hillas, dasimušinėjantis karjerą ten Phoenix'e. Kur irgi puikia, dar atsigavo gerą vaidmenį. Tai nebuvo jau žvaigždėje, ten kad All-Star'ose žaidė. Taip, jis suėdė čiūnos traumas. Žinau visas tas kalbas, kad kai į Detroit'į jis atėjo jaunas, ten turėjo būti sekantis lygos Jordanas, kažkas tarp Lebrono ir Jordano neišsipildė, bet man sunku vertinti, bet aš gal galvoju, kad Yao Mingas. Jo, bet man antras variantas būtų ko gero. Ne tik, kad labai aukštas dominuojantis centras, bet tuo pačiu dar labai talentingas, nugarai krepšių žaidžia. Iš vidutinio mes gali. Būtų reikalas dadėtų tą tritaškį tikrai krepšiniui evoliucionuojant, žinom, kas darėsi su NBA lyga. Tai aš gal visai įsivaizduoju, kad Yao Mingas būtų tapęs tokio lygio centru, kuris gali ir titulą laimėti, ir MVP laimėti. Bet jį labai, labai jau stipriai kirto ir pėdos, ir kitos traumos. Tai... Bet visi čia yra patatė. Ir reikia paminėti, Brandon Rojus yra šiek tiek, turi daug didvyriškų momentų, bet šiaip net neturėjo sezono ne vieno tokio lygio, kaip likė keturi iš šitų krepšininkų. Brandon Rojus geriausias sezonas, berods buvo ten 22 taškai, 5 atkovoti, 5 asistai, žiūrint grinai iš tokių skaitinės. Visi peržiūrint karjeras be traumų, manau, kad daug labai pasiektų. Derekas Rauzas gal sugražintų ir titulą į Čikagą, kas nežino. Ką jis ten darė, pasižiūriu kartais tuos jo highlightus, mixtapus iš laikų prieš kryžminius, tai neįtikėtina, kokie ten skrydžiai ir griuvimai, ir dabar turbūt tik Džamorantas kažką panašaus. Visi išsukimai kamuoliuko, dar labai geri lejepai tie būdavo. Ir tą iš vidutinio gerą touch turėjo, labai iš pick and roll'o puikiai žaisdavo. Kalbant apie iš pick and roll'o nesusijusiu, bet tiesiog man nesiniai prisiminiau kažkokį reelsą, scrollinau ir buvo tiesiog Russell Westbrook'as savų laikų, kokį turėjo vis tiek iš vidutinio, kur tu nuo jo turėdavai atsitraukti, kad jisai ten nepraeitų kiaurį tave. Ir buvo tas visai automatinis metimukas, kas yra labai keistas, jis net ir tą prarado. Ir lentą neblogai išnaudodavo, bet kažkaip jo. Kažkaip viskas dingo. Okay, ir galbūt paskutinis klausimas šią savaitę. Dovydas mūsų klausia, tau tiesiog palieku atsakyti rytį, ar subūrus komanda iš geriausio Eurolygos žaidėjų jį patektų į NBA playoffus. Manau, kad jokių šansų kleina... Ne, turbūt, kad ne, bet kažkaip kovo galima būtų pasiūlyti.
Bet čia nereikėtų taip tiesiog aklai iš geriausių, reikėtų jau tada tokio gero GM'o rankos, kuris dar ir rinktų pagal tai, kas, kas tinka. Nes tu ten negali vien visus geriausius sumest ir tikėtis, kad bus gerai. Ten, žinai, įmesi Mirotičių, įmesi dar kažką, ten James'o su Varkinu išėjus, du tokie ir, ir okei, pas mus geri skoriai, bet aš vis jūs du įmesi. Tiesiog geriausia įmanoma komanda su jų išvizinės. Aš galvoju, kad jie galėtų paspurdėti, bet... Nu, nebūtų nieko ten ypatingo, nes dauguma jų yra žaidė NBA, buvę suolo žaidėjai tiesiog, kurie vėliau atvyko į Eurolygą, o Eurolyga šiaip yra veteranų lyga, visi geriausi žaidėjai yra 30 plus amžiaus, tai, nu, bet jo, klausimas toks visai vaizduoti žadinantis. Okay. Reikia baigti, ar ne? Jo, reikia. 2024 metais visiems linkiu visapusiško pasitikėjimo šių sumilimų žmonių. Ačiū, kad siunčiate klausimus, ačiū, kad žiūrite ir susitiksime už savaitės. Ate. Iki. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. We'll be right back.